yra gerų dalykų. Ir turim nacionalinio išmokimą. Tai sveiki visi. Šiandien toliau tęsiam neredaguotą pokalbius ir šiandien turim svečią, kuris, kaip matėt, anonsuotas prieš savaitę, sulaukė pakankamai didelio dėmesio ir klausimų. Pasistengsim į didžiąją dalį jų atsakyti ir pasikalbėti apie žmogaus teisės, kaip jau buvo anonsuota, su žmogaus teisų centro komunikacijos vadove Jūrate Juškute. Ar teisingai kirčiuoju? Ne, Jūrate Juškaitė. Juškaitė, va, teisingai. Nu, va. Gerai, tai Jūrate Juškaitė. Tai labai diena, Jūrate. Sveiki, gyvi. Tai, kadangi ir jūs šiek tiek susipažinę su klausimais Facebook grupėje, tai, nežinau, pradėkim gal nuo tokio bendresnio klausimo, kuri, o galbūt ne, pradėkim ne nuo bendresnio, pradėkim nuo to klausimo, kuris po to užstringa daugumai. Bet kai buvo klausimas apie jūsų išsilavinimą, tai tas ne, ir daugiau ten buvo klausimų apie jūsų kaip asmens tinkamumą, manau, kad tai nesileisim, bet iš karto, kai atėjo šis klausimas, po kokios valandos, aš galvoju asmeninę žinutę iš vieno žmogaus, kuris man atsiuntė jūsų diplominį darbą. Tai jeigu jūs nieko prieš, aš anonsuosiu šitiem mūsų žiūrovam, kad visgi žmogus yra su išsilavinimu toje srityje, kur dirba ir matyti nelabai čia ką galima tai kišti. Tai Jūratė Juškaitė yra pabaigus, kaip aš suprantu, Centrinės Europos universitete studijas lyčių departamente, jeigu aš neklystu. Ir parašo darbą Transgender People in Lithuania or Ethnography of Illegal Community. Nu, nesimsiu versti, kaip šitis tai lietuvių kalba, bet, žodžiu, visiems matyt, kurie domisi, aišku, ir daugiau matyt apie Jūratės išsilavinimą ir nekalbėkim, nes klausimas matyt yra apie tai. Tai žmogaus teisės ir šitas centras. Papasakokit, kokią funkciją atlieka šitas centras ir misija ir gal nuo to pradėkime. Žinoma. Nu, aš gal dar pridėsiu, kad nu, taip pamojuosiu ties diplomais, kad tie diplomai žmonėms yra svarbus. Nors man atrodo, kad ypač šiuolaikinėse visuomenėse tie diplomai, tam tikra prasme, tai yra įsilavinimo tokios bazės klausimas, ar ne, bet žmonės iš tikrųjų migruoja per įvairias sritis ir neprisiriša prie tų diplomų, bet na, jeigu tai kažkaip pagelbės arba žmonėms sudarys didesnį vaizdą, tai 2005 metais baigiau žurnalistikos studijas Vilniaus universitete. Ir taip pat, tai yra 2005 metais įstojau, atsiprašau, 9 baigiau. Ir taip pat 11 metais baigiau tarptautinių santykių magistrą Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo institute. Visi jūsų draugai dabar pasakys, kad turit puikų žodžiu komplektą. O vėliau taip važiavau į Centrinės Europos universitetą, nes Lietuva yra, na, turbūt viena iš, dabar nenoriu taip tiksliai pasakyti, bet vienu metu buvo apskritai viena iš vienintelių Europos valstybių, jeigu galima taip pasakyti, kuri neturėjo ir neteikė įsilavinimo lyčių studijų srityje. Ir aš pati koncentravausi rašydama savo magistrinį darbą į LGBT judėjimą Lietuvoje, konkrečiai į translyčius asmenis, jų patirtis, matomumą, bet be abejo įsilavinimas yra gerokai platesnis ir didelė dalim susijęs su tuo, ką mes vadintumėm lyčių lygybę. Tai pamojavau, o dabar prie jūsų klausimo esmės, tai irgi toks, na, gal, nežinau, atkaltas arba bent jau daug kartų atkartotas dalykas, kad Lietuvos žmogaus teisų centras yra nevyriausybinė organizacija, įkurta 1994 metais ir kažkada netaip seniai teko vartyti tuos senuosius dokumentus ir senuosius visuotinių susirinkimų protokolus ir panašius dokumentus, tai tiesą pasakius, labai yra įdomu, kad tarp Lietuvos žmogaus teisų centro, kurie, pavyzdžiui, buvo ir ponė Abramikienė, bet buvo ir Girvydas Doblys ir yra ir kitų tokių, na, sakykime, visuomeniai žinomų veikėjų. Ir centro, na, direktorė yra buvusi ir Toma Birmontienė, kuri buvo vėliau Konstitucinio teismo teisėja, ir
ir Editą Žiobienę, kuri tapo vaiko teisų kontrolierė, na ir kaip matome, Birutė Sabatauskaitė, kuri tapo lygių galimybių kontrolierė. Visi šitie žmonės turėjo teisinį išsilavinimą, tad turbūt galbūt ir nieko keisto, ar ne, kad jų karjeros pasisuko taip. Nu, čia matyt pakankamai įprasta, bet tai vėlgi čia, jeigu mes atskirtume tą, žodžiu, transgender ar visą LGBT movementą, ar ten tai, kas yra vadinama identity politics, netgi ir pradininkai buvo teisininkai, tai čia matyt susisiejantis dalykas. Taip, bet susiaurinti iki Identity Politics centro veiklų aš nenorėčiau ir tam turiu neblogų priežasčių, kad 90 kažkelintaisiais iki 2000 maždaug ketvirtų metų, kai Lietuva tapo Europos Sąjungos nare, centras buvo aktyvus įstatymdavystės, sakyčiau, taip formuotojas ir taip pat mokymų įvairiausių rengėjas. Ta prasme, kad Lietuva tikrai bandė išeiti iš sovietinio modelio visomis prasmėmis, tiek civilinėje, tiek baudžiamoje, tiek kitose teisės srityse. Ir centro šiuo atveju teisininkai, mokymų vedėjai ir visa kita bandė aktyviai tame dalyvauti, prisidėjo prie, pavyzdžiui, mirties bausmės panaikinimo Lietuvoje ir aktyviai advokatavo. Lietuvai įstojus į Europos Sąjungą ir, sakykime, priartinus gerokai tos teisinius, sakykime, standartus prie europinių standartų, natūralu, kad didesnis dėmesys pradėjo, pakrypo į edukaciją, į kalbėjimą apie realų žmogaus teisų užtikrinimą. Tai viena, kad mes turim tam tikras normas, kurios yra surašytos įstatymuose, jas gali būti labai modernios ir labai atitikti trendus, bet realybė yra kitokia. Tai tą tarpą tarp realybės ir tos mūsų užsibrėžtos kartelės teisinėje sistemoje, tai taip pat labiausiai centras šiuo metu ir bando atliepti, kad ir organizuodamas žmogaus teisų festivalį Nepatogus kinas, turėdamas portalą Mano teisės LT, ir kitais įrankiais ir kitomis veiklomis. Tai taip apibūdinčiau, kad centras veikia šiuo metu. Tai čia vat buvo toks klausimas iš vieno pakankamai visuomeniai žinomo marketingo ir komunikacijos specialisto, ir jis maždaug skambėjo taip, sutrumpinant jį viešoje erdvėje. Kokios trys centros, sakykime, taip ginamos grupės dominuoja ir žmogaus teisų centro komunikacijai, kokios trys pagrindinės grupės dominuoja ir ar jos sutampa ar nesutampa. Čia vat buvo visas kabliukas klausimas. Dėl sutapimo ar nesutapimo, nežinau, ar aš iki galo suprantu klausimą esmę, bet gal apie... Aš manau, kad kas norima paklausti, dabar taip supaprastinsiu, kad realiai galbūt daugiausiai visuomenė susiduria tam su moterų teisių pažeidimu, tam vaikų teisių pažeidimu, neįgalių asmenų pažeidimu. O žmogaus teisų centras komunikuoja daugiau apie LGBT dalykus. Va čia maždaug, aš taip suprantu klausimą. Gal aš aišku neteisingai. Tai gerai, labai geras klausimas. Ir iš šitą klausimą aš gal sakyčiau, siūlyčiau pažvelgti truputėlį istoriškai. Ir aš pati centre dirbu nuo 2015 metų su trumpa metų studijų pertrauka. Ir iš tikrųjų centras, nevyriausybinio organizacijų struktūra tokia yra, kad tu paimi dažniausiai kažkokią temą, pasirašai kažkokį didesnį projektą, nusimatai, kad dabar su šita tema dirbsi. Ir labai dažnai būna, kad tada komunikacija arba fokusas į kažkokią vieną temą labai sustiprėja, nes tai yra tai, ką tu darai on a daily basis. Tai sakykime, kokiais 15 metais, kada prisijungiau prie centro, mūsų tokia viena pagrindinių temų buvo antisemitizmas, holokausto neigimas Lietuvoje. Nežinau, ar kam nors yra žinoma, bet centras yra įrengęs 16 metais mes atvežėm į Lietuvą atminimo akmenis, kurie yra įsibarstę visoje Lietuvoje ir jie yra dedami į grindinius arba į, pavyzdžiui, kelio dangas arba į kitokius objektus,
šalia tų namų, kur gyveno nuo holokausto nukentėję arba holokausto metu mirę žmonės. Arba tai yra namai, švietimo įstaigos, arba kitokios vietos, kurios nu, nekalba apie, nėra susijusios su to žmogaus nužudimu. Nes mes turim daugybę, mes sakėjim, žudynių atminties vietų, bet mes neturime, ar ne, neatsimenam ir galvojame apie to žmonės kaip apie aukas vien tik, bet nesuvokiam, kad jie turėjo didžiulį gyvenimą ir darė įtaką visuomeniai. Tai turbūt tuo laikotarpiu, kai mes komunikavom apie holokaustą ir kalbėjom daug apie tai, ir tai yra man tikrai labai pačiai ir tema ir įdomi tema, tai na, centras buvo vadinamas, pat suprantate kaip, ar ne? Galit pavadinti, visą laiką smagu bus išgirsti tiem, kurie klauso. Aš manau, kad mes suprantam visi, atrodė, kad iš tikrųjų buvo kalbama apie tai, kad centrui rūpi tik žydų teisės, dar romų teisės, ir romai turbūt net ne romais buvo vadinami, ir taip toliau. Vėliau prasidėjus ypač mitių bangai, bet tai buvo ir strateginis toks sprendimas centro kaip tokio imtis smurto artimoje aplinkoje ir smurto lyties pagrindų temos, ir mes toj temai dirbam turbūt nuo kokių 17 maždaug, taip rimčiau. Tai aišku, mes tada buvo moterų teisių centras ir vėlgi atitinkami epitetai buvo. Apie LGBT teisės, mano kadangi tai yra išsilavinimo na, toks pagrindas ir aš jau centre nežinau kiek laiko, tai na, pasakysiu zizau, kad mes pagaliau imtumėme šitos temos ir rimčiau ją komunikuotumėm. Tai mes tai pradėjom daryti šių metų, tai yra praėjusių metų gal intensyviau kokį lapkričio mėnesį. Ir, na, belieka pasidžiaug, kad mes esam matomi šitoje temoje ir kad jeigu kažkokia ankstesnė komunikacija buvo labiau tokia savanoriška, stengiantis neatsilikti nuo žinių, nuo informacijos ir būti toje temoje, tai dabar tai stengiamės daryti nuosekliau ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad mes pavyksta tai padaryti. Nu, jūs dabar turite labai, labai rimtą konkurentą, tai Laisvės partija ir kaip kurios jau narius, dėl to matyt daugiau girdisi jie negu jūs. Tai prarado tokio bastiono, žodžiu, gal poziciją. Nu, mato to bastioną mes neturėjom, bet aš dėl vieno dalyko, tai aš esu įsižeidusi dėl LGBT temos tiek to, bet kažkada buvo pasakyta, kad mes vykdom, nu, ten komentaruose gal skaičiu, kad mes vykdom Laisvės partijos agendą, nes kalbam apie Stambulo konvenciją. Ir tada jau man pyktis kilo toks rimtas, nes, žinot, mes kalbėjom apie Stambulo konvenciją, Laisvės partijos dar nebuvo. Tai, ta prasme, patinka, kam nepatinka, bet apie Stambulo konvenciją mes kalbėjom gerokai anksčiau ir tai yra mūsų agendos dalis ir džiaugiuosi, kad tai persikelia į tam tikrų politinių partijų agendų dalį taip pat. Tai, kaip suprantu, šitam klausime statistikos kažkos nepateiksim, bet jūs ką tik paaiškinot, kaip dirba nevyriausybinės organizacijos ir visiems, kurie įžvelgia netitikimus tarp komunikacijos viešoje erdvėje ir komunikacijos iš centro, matyt, yra aišku, kad centras neprivalo atliepti kažkokios komunikacijos, kur yra viešoje erdvėje, formuoja savo uždavinius ir aš gal dar galiu pridėti, kad aš suprantu tą klausimą apie temų įvairovę, bet realybė yra tokia, kad mes turim rinktis, nes mes neturim tiek resursų, mes neturim tiek žmonių, mes turim galvoti, kokią temą pasirinkti ir paprastai mūsų pasirinkimo klausimas nulėmė labai dažnai ir temos kontroversiškumas, nežinojimas informacijos apie tai stoka ir na, mes einam į tas temas, kurios nėra mėgstamos ir tai yra, mes matom tai kaip savo užduotį. Kita vertus, organizuodami nepatogų kiną, nepatogiam kine, jūs nu, tikrai turbūt, aš nežinau, kokios žmogaus teisių temos nebuvo atlieptos ir apie jas nebuvo kalbėta. Festivalį kiekvienais metais parodom apie 50 filmų, kurie yra apie pačias įvairiausias temas ir tikrai programos sudarytojai, kai sudarinėja tą programą, visada žiūri, kad būtų kuo didesnė įvairovė, bet natūralu, kad mes visų tų temų negalim perkelti kasdienę žmogaus teisų centro veiklą, nes turbūt ji turėtų būti tokio dydžio ir su tokiu biudžetu ir su tokiam apimtim, kaip nu, turbūt kažkur iš Lietuvos Respublikos ministerijų. Jo, tai dar apie biudžetą bus klausimas, bet vienas iš klausimų buvo toks suktas, pavadinkim taip, kad, nežinau, at, nu, žodžiu, pabandom jį.
Pašnekovas, žiūrovas klausė, kad centras turėtų būti prieš valdžios ribojimus į žodžio laisvę ir saviraišką, o matyt, išvelgia, kad jūs už žodžio laisvės ribojimus ir saviraiškos ribojimus. Kaip čia dabar yra, kad jūs ribojat saviraišką? Tai jeigu atsiversim Lietuvos Respublikos konstituciją, tai vienas straipsnis, galiu dabar, turbūt neverta persijunginėti ir cituoti žodį. Neverta tikrai. Bet konstitucija sako, ar ne, kad mes turim galimybę teisę į saviraišką, ji neturi būti kažkaip varžoma, neturi būti sudaromos kliūtis skleisti, dalintis, gauti informaciją. Ir tai yra konstitucinis principas. Bet ta pati konstitucija aiškiai pasako, kad konstitucija saugo žmogaus orumą, privatumą ir taip pat konstitucija draudžia ar ne, tokios informacijos, kurie būtų skatinama diskriminacija arba niekinamos vienokios arba kitokios grupės platinimą. Tai dabar klausimas, kaip mes atrandam tą vidurį ir pastaruoju metu atrodo tokia viešoje erdvėje susiformavusi diskusija, kuri perskaito vieno konstitucijos straipsnį, bet neperskaito kito. Ir turbūt, koks yra tas balansas tarp vieno ir kito, tai yra visuomenės diskusijų klausimas, teisinio reguliavimo klausimas, susitarimas. Ar mes einam tuo keliu, kad pas mus galima viskas ir tada turbūt kurstimas ne tik seksualinės orientacijos ar lytinės tapatybės pagrindu, bet kurstimas ir, pavyzdžiui, religijos pagrindu, socialinės padėties pagrindu. Kaip mes įsivaizduojam, kad viešoje erdvėje, pavyzdžiui, jeigu būtų skatinama kokie nors eugenikos diskursai, skatinama susidoroti su tam tikromis visuomenės grupėmis, kaip, pavyzdžiui, jos yra nevertingos dėl kažkokių ten, nežinau, fiziologinių, pavyzdžiui, susigalvotų priežasčių ir taip toliau. Tai aš suprantu, kad šitam kontekste, kuriame iškilo klausimas dėl neapykantos kurstimo ir neapykantos kalbos kaip tokios, žmonės dažnai motyvuoja tokias, sakykime, gal nedidelė meilė LGBT bendruomenėje arba neypatingai didelis noras suprasti tos bendruomenės problemas, bet turbūt reikėtų šitą klausimą tiesiog, jeigu jūs ištrauktumėt jį iš konkrečiai šito konteksto ir perkeltumėt į kitus kontekstus, su kuriais jūs pats tapatinatės, ar jums atrodo tikrai viskas tvarkoj, vadovautis tik vieną iš konstitucijoje įvardintų dalių, tai kad yra mes turim teisę laisvę ir skleisti informaciją, kad ir kokia jį būtų. Jo, tai čia matyt reikėtų, kaip ir kalbėjom prieš pradedant pokalbį, yra viešieji asmenys ir jie matyt eidami į viešumą turi suprast, kad jų atžvilgių bus epitetai, jų atžvilgių bus nuomonės, jų atžvilgių bus ne patys gražiausi terminai naudojami ir jau kalbant apie LGBT bendruomenę, matyt, žinom, kas dabar yra ryškiausias jos atstovas mūsų parlamente ir jis matyt žinojo, kas bus ir kaip ir neturėtų labai įsižeisti, nes mes žinom, kad panašiai yra ko neveikiami ir kiti, tarkim, būtų galima čia palyginti, kuo skiriasi kokio nors Raskevičiaus ar Gražulio nesimpatikų, žodžiu, išsakomos mintis. Matyt, nedaug ko skiriasi. Ir vieni ir kiti, kurie nemėgsta minėtos minybių, jas suplakas su šūdų. Ir labiau turbūt sakyčiau taip, kaip jūs sakot, ir Europos žmogaus teisų teismo to paties jurisprudencija rodo, kad politikams yra taikomi truputėlį kiti standartai ir neapykantos kalba arba neapykantos kurstimas prieš šios asmenys yra toks, sakykime, laisvesnis, nes suprantama arba galvojama apie tai, kad šiuo atveju kritikos galimybė, pasisakymo prieš tam tikrus politikus būtinybė yra svarbesnė negu to asmens orumas garbė, ar kaip čia pavadinti. Ir taip, tai šitoj vietoj taip, aš sutinku su jumis ir matyt, nemanau, kad tai turėtų būti norma ir nemanau, kad tai turėtų būti kalbama, nes kad ir kokią nedidelę pagarbą jaučiu poninui Gražuliui, bet
nemanau, kad ir, nu, jis turėtų būti tokiais būdais apibūdinamas arba apie jį taip kalbama. Tai nelaikyčiau to norma ir siekiamybė, bet na, yra kaip yra. Kita vertus, šitoje vietoje reikia, na, kažkiek kritiškai aš žiūrėčiau ir tai, kad ponas Raskevičius yra žeminamas arba niekinamas dėl seksualinės orientacijos. Tai yra ne, kad dalis tos, na, kritikos pasisakymų yra susijęs su seksualinė orientacija, bet ne su jo veiksmais kaip politiku. Ir čia jau atsiranda, na, problematiškumas šito klausimo, čia jau atsiranda klausimas dėl jo kaip asmens lygiateisiškumo, ar homoseksualus asmenys, na, gali būti politikais, ar seksualinė orientacija, pavyzdžiui, tam tikrai vienokia arba kitokia seksualinė orientacija reiškia, kad žmogus negali būti žmogaus teisų komiteto pirmininkas. Ir jeigu perskaitytumėm tą peticiją, kuri buvo platinama prieš jį, nu, ten buvo dalis, na, dalykų, kuriuos turbūt galima būtų įvardinti kritiką, nepasitenkinimu, ir turbūt tikrai viskas yra su tuo tvarkoje, bet dalis, na, dalį teiginių turbūt būtų galima laikyti jo nekompetenciją sieti su seksualinė orientacija. Ir gal ne tiek nekompetencija, čia matyti šališkumą kitų žmogaus teisų, ta prasme, kontekste, gal tam norėjo pabrėžti. Aš, aišku, na, nevertinu tam tos deklaracijos, bet šališkumą. Tai yra, nu, klasikinė diskriminacija, nes šiuo atveju ar mes, ar heteroseksualus asmuo yra laikomas nešališku. Ar kvalifikacija homoseksuali orientacija ar heteroseksuali orientacija apibrėžia kvalifikaciją? Ja, bet aš čia noriu biškį pašaržuoti. Matyt, mažai tektų išgirsti heteroseksualių asmenų, savai vardinančių kaip profesionalus heteroseksualai. Nu, ponas Raskevičius pati biškiai provokuoja, truputį provokuoja šitą, ta prasme, pilą žybalo į ugnį, ar jūs taip negalvojate? Nežinau, čia turbūt eitumėm į politikų vertinimus ir jų pasisakymų vertinimus, gal į politikavimą švelgtis nenoriu, aš tik reaguoju tai, kad tame konkrečiam dokumente buvo, ar ne, na, tokia sąsaja, kad, na, homoseksualus asmuo negali būti komiteto pirmininkas. Tai šita sąsaja man yra nepriimtina, aš manau, kad tai yra absoliučiai diskriminacinė. O kas sako apie Tomą Vytautą Raskevičių, kas kam patinka, nepatinka, ką jis yra pats pasakęs apie profesionalus gėjus, tai, nu, tikrai tai yra ne mano kompetencija. Ar matyčiau, gerai, pasukim gal nuo Raskevičiaus asmenybės klausimus kita linkme, nes jo, aptarinėt, matyt, šitą reikėtų jo pačiu. Buvo toks klausimas, koks, aplamai, gal pradėkime nuo to, ar į žmogaus teisų centrą kreipiasi žmonės su kažkokiais skundimais, ar kažkokia informacija, ar tokių skundų jūs gaunat? Ir po to klausimas, jeigu gaunat, kaip jūsai įsidėsto tie skundai procentaliai, ar bent jau kažkaip tai ne procentaliai, bet, nu, kokių daugiausiai gaunat, kokių mažiausiai? Tai žmonės dažnai kreipiasi ir žmonės dažnai kreipiasi, nu, maišydami Lietuvos žmogaus teisų centrą arba suvokdami, kad tai yra valstybinė institucija, na, kažkokios valstybės suteiktus įgaliojimus surinti instituciją ir, pavyzdžiui, skundžiasi dėl ten kažkokių diskriminacijos atvejų. Kur jūs juos nukreipia tokiu atveju? Tai faktas, ta prasme, priklauso, apie ką mes kalbam, kartais tai būna kažkokie su vartotojų teisių užtikrinimu susiję klausimai, tai vartotojų teisių inspekcija, jeigu tai yra klausimai susijęs su, pavyzdžiui, diskriminacija darbo vietoj, paslaugose, arba kaip tai lygių galimybių kontrolieriaus tarnyba, bet, nu, centra, ta prasme, su visa pagarba aš džiaugiuosi, kad žmonės galvoja taip gerai apie mus, bet mes tikrai neturim šitų įgaliojimų ir mes esam švietimo advokacijos institucija, kuri šviečia, kalba, kuri pasisako vienomis ar kitomis pozicijomis, bet mes negalim tų problemų išspręsti, nes neturim tam įgaliojimų. Jo, tai dar vat pabaigiant galbūt šitą centro kaip tokio klausimą, buvo klausimų apie biudžetą, buvo klausimų apie finansavimą, buvo čia pasirodę ne taip seniai, kai Stambulo konvencija buvo pagrindinė tema medijose apie potencialų, žodžiu, 200 milijonų Europos Sąjungos finansavimą, ten apie tiksliais skaičiais sakau, kurį dalinsis organizacijos, kurios vienai per kitaip
žodžiu, įgyvendins tenais pačioje deklaracijoje išsakytus dalykus. Kaip čia su to finansavimo, iš kur jūs įgaunat, kaip kistų jūsų finansavimas, jeigu Lietuva ratifikuotų Stambulo konvenciją, gal pridėkime dar tokį visiems, kuriem aktualu. Mhm. Tai centras yra nevyriausybinė organizacija, kuri yra finansuojama arba, na, kuri gauna pinigus projektų pagrindu. Tai reiškia, tu parašai į vienokį arba kitokį instituciją projektą, jeigu tai ta prasme, pasirodo pakankamos kokybės, tu gauni finansavimą. Mes negaunam kažkokio finansavimo iš valstybės, tai yra, na, visiškai projektinių pagrindų įsilaikanti organizacija. Bet iš valstybės finansuojimo fondų galėtumėt teoriškai gauti finansavimą, jeigu rašytumėt projektą? Žinoma. Ta prasme, ir šiuo atveju, pavyzdžiui, centro veiklos, tokios klasikinės, jos daugiau yra išlaikomos iš Europos Sąjungos fondų ir iš aktyvių piliečių fondo, bet kas yra susijęs su nepatogaus kino veiklomis, tai didžiąją dalį sudaro valstybės konkursai. Ir, o kalbant apie Stambulo konvenciją ir Stambulo konvencijos įgyvendinimą, tai aš nežinau, iš tikrųjų, iš kur tie faktai apie 200 milijonų yra atsiradę. Yra ten, žodžiu, aš negi matyt galėčiau, jeigu reikia pacituoti, čia mes kalbame apie kažkokį Europos Sąjungos dokumentą. Nežinau, galim kalbėti apie tą dokumentą, galim nekalbėti, jis į mano rankas nėra patekęs, bet kalbant apie klausimą iš esmės, ar Stambulo konvencijos įgyvenimas Lietuvoje kainuos pinigus? Taip kainuos. Kodėl kainuos? Nes elementaru. Lietuvoje, toks labai aiškus žmonėm pavyzdys yra, kuris nėra ten kažkaip su kažkokiais instituciniais dalykais susijęs arba ten su neaiškiais, mažiau aiškiais dalykais, kurie kartais atrodo visuomeniai netokie svarbus. Bet pavyzdžiui, Lietuvoje iki šiol nėra sukurta pagalbos sistema žmonėms, kurie patyrė seksualinį smurtą. Tokia pusiau šlubuojanti sistema veikia specializuotos kompleksinės pagalbos centrų formą. Bet pavyzdžiui, jeigu moterį užpuolė kažkas ir išžagino gatvėje, ta moteris turės pereiti daugybę institucijų. Dažnai tos institucijos nežino, ką su ja daryti, nežino, kaip surinkti įrodymus, siuntinėja iš vieno į kitą ir labai dažnai tokie nusikaltimai nepasiekia net ir iki teisminio tyrimo stadijos, nes tiesiog yra per sudėtinga ir per skaudu eiti per visas tas institucijas ir bandyti ar nedalyvautame procese be kažkokios psichologinės pagalbos, be tinkamos paramos ir taip toliau. Tai tokiai sistemai sukurti reikalingi yra pinigai. Dabar noriu paklausti, ar tai reiškia, kad sakydama, kad Stambulo konvencija sako, kad reikia sukurti seksualinio smurto aukoms skirtą sistemą, aš sakau tai dėl to, kad centras, kad aš teiksiu paslaugas seksualinio smurto aukoms, tai, pirmiausia, turėtum, aš nežinau, ta prasme, aš galbūt reikia žiūrėti pirmiausia ciniškai situaciją pakankamai ir aš žinau, kad aš tų paslaugų neteiksiu, bet man kaip pilietė tai yra labai svarbu, kad jos atsirastų. Čia yra principinis klausimas. O kalbant apie centrą, apie centro galimybės gauti kažkokį finansavimą, tai, aš nežinau, šiuo metu man atrodo, kad kalbant apie Stambulo konvenciją, kad paslaugų teikimas yra pagrindinis klausimas, paslaugų teikimo kokybės gerinimas, jų įsteigimas, tam tikrų teisinių klausimų sprendimas, kaip pavyzdžiui, persekvimo kriminalizavimas arba kiti dalykai, kaip centras iš to užsidirbinės, kol kas dar nežinau. Bet tikrai pasistengsiu pagalvoti apie tai ir galbūt mes sugalvosim kažkokią schemą. Tai aš tiesiog truputėlį ironiškai atsakau į tai. Sarkazmas yra visai, kad gerai, aš sutinku. Jo, tai apie tos finansus, manau, per daug ir nesiplėskim. Pabandykim gal to prieiti prie esmės. Tai čia neseniai skaičiau vieno visuomenininko povelykinės mintis, kuris kviečia tradicionalistus diskusijai su mažumom, tiek seksualiniam, tiek tautiniam. Vienas toks klausimas man susiformavo iš to teksto, jūs tiek susidūrėt su to statistika ir su situacija.
kokios pilietinės, politinės ir socialinės teisės dažniausiai yra pažeidžiamas, kai mes kalbam apie, nu, kad yra LGBT bendruomenė. Nu, aš kaip pilietis matau, nu, iš principo, jie gali ir balsuoti, ir, tasme, nu, nelabai yra kažkokių apribojimų. Tai matot, kyla klausimas, kokie tie pažeidimai, vat, jūsų akimis žiūrint, yra pagrindiniai. Nes teisė į nuomonę, į išraišką, į balsavimą, visas tas tokias oldschoolinės žmogaus teisės, kaip ir turi visi piliečiai, nepriklausomai nuo jų seksualinės orientacijos ar kitų atributų. Taip, tai didžioji dauguma dalykų, kurie yra susijęs, konkrečiai kalbant apie LGBT bendruomenę, tai yra susijęs su šeimos gyvenimo teise. Bet aš ne iki galo sutikčiau, kad na, nėra tos klasikinių ar net pirmosios kartos žmogaus teisių problemų šitoje vietoje. Kokios jos yra įgarsinti? Tai mes turim iki šiol galiojantį nepilnamečio apsaugos nuo neigiamo viešosios informacijos poveikio įstatymą ir vienas iš jo straipsnių implikuoja iš principo, kad kalbėjimas apie tos pačios lyties šeimas, apie tos pačios lyties asmenų santokas nepilnamečiams yra galimai žalingai, yra tiksliau negalimai, o yra žalinga informacija. Tai šitoje vietoje na, mes turim ir labai konkretų žodžio laisvės ribojimą, kuris, na, tikėkime, greitų metų bus įspręstas ir Europos žmogaus teisų teisme, nes iki ten yra nukeliavusi byla Macatė arba Neringa, žinoma, anksčiau kaip Neringa Dangvydė, vaikų literatūros autorė, tai jos byla yra prieš Lietuvą, kol kas autorė yra mirusi, na, mirė procese praėjusių metų kovo mėnesį, po tikrai sunkios lygos. Ir kol kas nėra na, sprendžiamas klausimas, ar šitą bylą gali paveldėti perimti mama. Kol kas atsakymo nežinom, bet na, tikimės, kad teismas leis tai padaryti ir kad įvertinti šiuo atveju nepilnamečio apsaugos nuo neigiamo viešosios informacijos poveikio įstatymą ir jo taikymą Lietuvoje. Tai čia toks na, iš tų klasikinių old schoolinių žmogaus teisų pažeidimų. O kalbant apie kitas teisės, tai turbūt pagrindiniai klausimai yra ties, didžioji dalis tiksliau klausimų yra susijęs su šeimos gyvenimu, tai yra su galimybė sudaryti partnerystę santoką arba kažkokį, na, turbūt kitų variantų ir nebūtų, bet formalizuoti santykius ir gauti. Variantų ten yra pateikę apie visokius UAB institutus šaržuojant ir panašiai, tai taip, tai galima be abejo daryti tuos UAB-us, bet kita vertus, tas pats konstitucinis teismas yra pasakęs, ar ne, kad šeimos sąvoka konstitucijoje priešingai negu santokos sąvoka. Bet šeimos sąvoka konstitucijoje yra lyčiai neutrali ir šeima yra laikoma ne tik na, vyras ir žmona susituokę, ką buvo galima tai yra bandoma daryti, arba bandoma apibrėžti 2009-2010 metais vykusiose diskusijose dėl šeimos koncepcijos. Tačiau, kad šeima sudaro ir vieniši asmenys, kad šeima sudaro ir kitokiais giminystės ryšiais susiję žmonės. Ir taip pat, na, iš 20-tų turbūt pradžioje buvęs konstitucijos teismo sprendimas implikuoja, kad šeimos sąvoka yra lyčiai neutrali. Tai žinoma, mes galim tuos UAB sudarinėti, na, mes galim apsimesti, kad dramblio kambaryje nėra, mes galim kalbėti, kad homoseksualus asmenys arba biseksualus arba kiti asmenys, kurie norėtų sudaryti, kurie norėtų formalizuoti savo turimas tos pačios lyties šeimas, turi visas teisės kaip heteroseksualus asmenys, bet turbūt nu, tai, kad jūs, sakykime, na, gal šaržuojančiai irgi pasakysiu, tai, kad jūs Ganoje būtumėt milijonierius, bet Lietuvoje nesat milijonierius, jums turbūt neskauda, ar ne? Jums svarbu tai, ką jūs galite savo valstybei padaryti ir kokias teisės valstybė suteikia jums kaip asmenį. Jo, čia paminėjot nepilnamečius, yra tas irgi čia vienas iš Laisvės partijos iniciatyvų, vat užduosiu gal taip klausimą. Lyties keitimas ir nepilnamečių galimybė apsispręsti, nes
ne tik mes, matyt, visom pasaulyje ir civilizuotam pasaulyje, ir Europoje, ir Amerikoje, tam tikro amžiaus žmonėms yra neparduodami vaistai kažkokie, alkoholis, tabakas. Klausimas vis yra labai paprastas. Ar gali nepilnametis apsispręsti dėl savo lyties nuo ankstyvoj paauglystėje? Čia toks nu, diskusinis klausimas, matyt, suaugęs žmogus, tai čia jau turi visas teisės, kaip nepilnamečius. Ar čia nėra per lengta lazda? Tai pirmiausia, kalbant apie Laisvės partijos galimą arba teikiamą tą įstatymą, tai aš norėčiau pamatyti to įstatymo projektą, nes aš tik žiniasklaidai mačiau kažkokias antraštės, kad bus leidžiama nepilnamečiams kažką daryti ir visiškai neaišku, kas tai yra. Ir tai labai norėčiau pamatyti, ką jie iš tikrųjų siūlo, kokią apimtimį siūlo ir apie ką... Aš taip įsivaizduoju, kad jie dviračio neišradinėja. Čia matyt būtų galima atsiremti tai, kas pastaruoju metu yra populiaru už Atlanto ir kad būtų prieinami hormonai nepilnamečiam ir galų gale, kad jie galėtų pakeisti lytį. Tai matyt, Laisvės partija čia neišras dviračio pasimti tai, ką už Atlanto mes, na, iš tikrųjų, nu, sakym, taip, palaiko tokie politikai, keitė aukštį, žodžiu, ar kiti ten progresyvai iš demokratų partijos. Aš taip manau. Tai aš šitoj vietoj dar irgi sakyčiau, kad vis dėlto reikėtų palaukti ir perskaityti įstatymo projektą, apie kas yra siūloma ir kiek tai yra antis ar ne antis ir apie ką mes kalbame. Tai čia grinai reaguojant į tai, ką jūs sakėte dėl Laisvės partijos. Bet kalbant apie... Bet šitas klausimas, kaip jums atrodo, nuo amžiaus žmonės yra pilnai gebantis suprasti ir įvertinti savo... Nu, mes matyt, galiu sakyti, kad buvom jau paaugliai, tiek jūs, tiek aš žinom, kad paauglystė yra toks nestabilus laikotarpis visom prasmėm ir medicinškai matyt yra įrodyta, kad yra hormonų audros ir kiti dalykai. Tai atsiranda klausimų, kiek galima tam paaugliai leisti spręsti. Taip, o kas susijęs su klausimu esmė, tai ką jūs sakot, tai aš nu, gal nepritarčiau, kad yra konsensusas labai aiškus, kad žmonės, kurie yra sulaukę nepilnametystės, pavyzdžiui, galėtų daryti chirurgiją, jiems būtų galima atlikti chirurginės intervencijas arba hormonų terapijas, kad šitas klausimas viena vertus mes turbūt turim na, daugybę atvejų, kai yra labai aiškus jau, na, iš principo vaikystė, lyties identitetas ir vargiai, ar jis kažkaip, na, iš esmės migruoja, keičiasi arba patiria kažkokius didesnius išbandymus. Kita vertus, ar tai reiškia, kad, na, galima taikyti tokiems asmenims hormonų terapijas arba chirurginės intervencijas tais atvejais, kai žmonės nori. Tai čia turbūt yra dar tikrai ilgos ir besitęsiančios diskusijos klausimas ir turbūt ne paskutinį vaidmenį tokiais atvejais turėtų vaidinti tėvai, kurie turėtų vertinti, suprasti ar ne savo vaikų brandos lygį. Tai turėtų būti susiję ir su išoriniu vertinimu, galbūt su psichologais ir kitais specialistais, kurie, na, galėtų sakyti, kad yra kažkoks stabilizavęsis ar ne lyties identitetas. Bet tikrai nesutikčiau, kad tai yra konsensuso prieitas klausimas kad, ir kad visiems šitoje vietoje yra viskas labai aišku, labai paprasta ir kad aš pati, pavyzdžiui, neturiu dviejonių arba man pačiai viskas atrodo easy peasy. Tai yra nu, tikrai sudėtingas klausimas susijęs su žmogaus raida ir čia paprastu atsakymu tikrai negali būti ir mes turim diskutuoti ir turim žiūrėti na, į mokslinius tyrimus ir tai, ką sako tai, ką atranda, tai, ką sako mokslininkai ir tų tyrimų turėtų būti kuo daugiau ir mes turėtume remtis būtent jais, o ne kažkokiais savo įsitikinimais, nes tai yra tiesiog, man atrodo, sudėtingas klausimas. Šitoje vietoje tai aš negaliu atsakyti irgi pilnai. Gerai, kadangi jau išskyrėm, kad yra pirmos kartos, antros kartos žmogaus teisės, tai čia yra vienas klausimas, kurį galbūt aš dar biškai sumiksuosiu su kontekstu. Klausimas maždaug būtų toks. Kokiomis žmogaus teisų deklaracijos, čia mes kalba eina apie tą 68 metų žmogaus teisų deklaraciją, yra pagrįstas reikalavimas šeimininių santykių
įforminimui, sakykime, taip, tarp LGBT bendruomenės narių. Ar galima į kažką iš tų kultūrinių teisų atsiremti, ar čia mes turim kalbėti apie kažkokias postmodernes žmogaus teisės? Tai pagrindinis dokumentas, kai mes kalbam apie praktiškai turbūt visas teisės, kurios yra mūsų regione ir tai remiamės į Europos tarybos žmogaus teisų konvenciją, sutrumpintai. Ir tai yra ta konvencija, kuri nubrėžia tokius pagrindinius, svarbiausius žmogaus teisų principus mūsų regione. Ir taip pat tai yra ta pati konvencija, pagal kurią veikia Europos žmogaus teisų teismas. Ir vienas iš tų konvencijos straipsnių, nesu teisininkė ir dabar reikėtų vėlgi atsiversti, ar atmintinį nežinau, kalba apie teisę į privatumą. Tai yra vienas iš pagrindų, tai yra privataus gyvenimo apsauga, kad valstybės privalo apsaugoti kiekvieno asmens privatų gyvenimą. Tai yra vienas iš pagrindų, iš ko kyla valstybių tokie, nesakyčiau, kad tai yra toks primiktinis dalykas, kol kas, žvelgiant į Europos žmogaus teisų teismo jurisprudenciją, bet besiformuojantis toks, ne imperatyvas turbūt, bet besiformuojantį tendenciją, kad valstybės turi apsaugoti tos pačios lyties asmenų santykius, šeiminius santykius. Tai, žodžiu, čia remiamas ne žmogaus teisų deklaracija, o Europos tarybos žmogaus teisų konvencija. Taip, tai visuotinė žmogaus teisų deklaracija be abejo yra svarbus dokumentas, jis toks bendresnis, bet praėjus po visuotinės žmogaus teisų deklaracijos buvo priimta daugybė kitų dokumentų, kurie yra susiję su moterų apsauga, su ekonominių kultūrinių teisų apsauga ir taip toliau. Ir natūralu, kad visuotinė žmogaus teisų deklaracija turbūt 48 metais, gal ji ne visai galėjo atspindėti 2021 metų realijas. Jo, tai dar yra toks klausimas, kuris čia matyti irgi į temą bus va šitoje vietoje. Yra statistika, yra apklausos Lietuvoje ir matyt iš to plaukti toks klausimas. Žmogaus teisės prieš visuomenės teisės. Ir čia tokį pavyzdį davė klausiantysis. Kaip jaustis aukai arba visuomeniai, kai anksčiau laiko yra paleidžiamas kalinys iš kalėjimo. Tai čia matyt ir bandoma kažkaip suponuoti tokią mintį, kad svarbu ne tiek, svarbu visos pusės. Tai kaip pat jums atrodo visuomenė, Lietuvos visuomenė, kuri statistika sako paskutinė, sakykime, taip yra konservatyvesnė, kad tokia tradicinė šarvojo prasme, negu tos vakarų brandolio valstybės, kurios galbūt būtų galima teikti, yra tos progresyvumo šaltiniai Europoje. Ar galima Lietuvoje kažkaip tai užbėgti įvykiam už akių, yra tokia nuomonė, kad kai jau visuomenė pribręsta, tada yra kažkaip įsiforminti. Pas mus toks vaizdas, kad pirmiausia norime įsiforminti, o po to dabranginti visuomenę. Kaip jums atrodo? Čia toks sudėtingas klausimas, nes taip, jeigu iš principo eičiau ir iš principo sakyčiau, tai atrodo absurdas, ar ne, žmogaus teisės reguliuoti pagal visuomenės nuomonės apklausas. Pavyzdžiui, jeigu visuomenė nuspręstų arba visuomenės nuomonės apklausos rodytų, kad dauguma žmonių pritaria, pavyzdžiui, mirties bausmiai. Ar tai reiškia, kad mes ją gražiname ir beje naikinant mirties bausmę, tai visuomenės nuomonės apklausos, jeigu neklystų, įrodė gana aiškiai, kad visuomenė palaikė mirties bausmę. Čia yra toks ekstremalus, ar ne, šiek tiek ekstremalesnis pavyzdys, bet kita vertus, ar tokios konstitucinės kiekvieno žmogaus lygybę suponuojančios teisės, jas galima nuspręsti daugumos vardu, ar tai reiškia, kad pavyzdžiui, jeigu jūs turite neįgalų vaiką, o visuomenė mano, kad inkliuzinis ugdymas yra, mes nenorim leisti tam pinigų ir mes nenorim tuo rūpintis. Tai reiškia, kad tas vaikas neturi teisės būti bendrojo lavinimo sistemoje. Tai čia yra vienas klausimo aspektas ir
Taip, žiūrint principaliai, aš sakyčiau, kad na, žmogaus teisės neturėtų būti referendumų, visuomenės nuomonės, apklausų ir kitokių dalykų objektas, nes, nu, žinot, sulauksit 60 metų, o visuomenės nuostatos vyresnių amžiaus, žmonių amžiaus grupės, nu, vyresnių amžiaus asmenų atžvilgių nėra labai palankas, tiesą pasakęs, Lietuvoje. Nu, tai jūs keliaujat iš darbo rinkos, jums, kodėl mes turėtumėm jumis rūpintis, ar ne? Ir čia yra ir kita medalio pusė. Kažkodėl mes, pavyzdžiui, žmonės, kurie atstovauja valstybę, mūsų šeimą, prezidentą išrenkam visuomenės apklausos būdu. Tai ar čia neprasilenkama su demokratija, jeigu mes nubrėžiam, kad kažkurias sritis mes turim reglamentuoti, reguliuoti ne visuomenės, tai mes tada tampam, nu, nebe respublika. Čia atsiranda tokius fundamentalių klausimų. Taip, tai aš dėl to ir sakau, kad viena vertus aš brėžčiau labai aiškią principinę liniją ir sakyčiau, kad mes nu, neturim kalbėti apie tokius dalykus, kaip tokios, na, ypač tokios pamatinės žmogaus teisės, kaip visuomenės nuomonės objektų. Tai, nu, tai negali taip, nes mes nusivažiuosim iki eugenikos arba nu, panašių dalykų. Kita vertus, suprantu ir ypač dalykai, kurie yra susijęs su na, tokie giliom kultūriniam nuostatom. Aš suprantu, kad na, negali, ar ne, arba tiksliau mes turim kažkokio dialogo ieškoti, kalbėtis ir kad tai turi žengti koja kojom. Ir kad dalykai savaime taip įvykti vėlgi, nepaisant to, kad aš na, pritariu vieniems arba kitiems dalykams su visa širdimi, aš suprantu, kad yra kontekstas, žmonės galbūt gali skirtingai matyti ir mąstyti. Ir šitoje vietoje tikrai reikia ieškoti balanso, kad na, mes nenusivažiuotumėm paprastai pasakius į vieną arba į kitą pusę. Ir kad tas na, progresas tam tikrai žengtų koja kojom. Ir šitoje vietoje, nepaisant to, kad, na, sakyčiau, tos moralinės panikos ir isterijos, kuri neseniai buvo kilusi dėl LGBT teisių, dėl Stambulo konvencijos, tai žvelgiant į visuomenės nuomonės apklausas, nu, tai aiškiai yra matyti, kad visuomenės nuostatos LGBT bendruomenės atžvilgiu labai stipriai kito. Ir kad jeigu ten 2005 metais apie 60-65% Lietuvos gyventojų nenorėjo turėti homoseksualaus kaimynų, tai 2020 metų pabaigoje, dabar jeigu nesuklysiu, kad nesumaišyčiau datų, bet tokių žmonių buvo apie 30-30%. Tai mes matom ženklų praktiškai per pusę sumažėjimą ir tai yra bet vienintelė. Bet čia matyti yra, tai reikia pasakyti, kad kaimynas yra viena tokia kategorija, o tarkim įvaikinimas yra gerokai jautresnis ir čia matyti nebūtų. Matai, didžioji dalis dabar neturėtų nieko prieš kaimyną, bet galbūt nelabai sutiktų su tom kitom tradiciniam permainom. Taip, tai aš nebandau pasakyti, kad šitos visuomenės nuostatų pokytis apima visas teisės susijusias su LGBT bendruomenė ir kad šitas visuomenės pokytis, nuomonės pokytis yra daugiausia turbūt susijęs apskritai su homoseksualiais asmenėmis, su translyčiais asmenėmis, čia turbūt dar kita istorija yra, bet mes nu, neturim tiesiog pakankamai tyrimų, kuriais galėtumėm remtis. Bet tiesiog ką noriu pasakyti, kad na, tie pokyčiai vyko, kad žmonės labiau suprato, labiau priėmė, kaip tai konvertuojasi, sakykime, na, ten šeimos teisės arba ten kitas teisės, kurios yra susijusios, tai čia yra visiškai kitas klausimas. Bet kalbant, diskutuojant, didinant matomumą, ir čia ne tik apie LGBT asmenys noriu pabrėžti, tai turbūt yra vienas na, svarbių ir būtinų elementų, galvojant apie žmogaus teisų užtikrinimą. Ir na, tikrai negali būti taip turbūt, kad susirinks progresyvų žmogaus teisų teisininkai, jie parašys labai krūtą konvenciją. Bet jeigu na, nebus ar ne paramos visuomenė nesupras apie ką tai yra, tai nu, kokia nauda iš tos konvencijos? Jo, tikrai taip. Tai aišku, mes čia galėtume leistis į šitą, bet čia atskira tema būtų, aš dar iš tikrųjų norėčiau kaip paskutinį tokį segmentą, kadangi čia jūs tikrai esate specialistas, kaip pradžioje laidos minėjau pagal savo studijas, tai
tas identity politics. Ar jūs manot, kad Lietuvoje mes turim kažkokį identiteto grupių įmanomą kiekį, potencialų kiekį, kad būtų galima aplamai kalbėti apie tokias progresyvias problemas, tariamosios ar netariamos šiokios klausimas, bet ar Lietuvos visuomeniai identiteto problemos, kad palikėm Stambulą, genderizmas, galbūt ne pats progresyviausias pavadinimas, bet iš konservatyvesnės visuomenės dalies. Ar Lietuvoje egzistuoja kažkokia identity politics problematika? Turbūt Laisvės partijos išrinkimas rodo, kad identity politics, bent jau LGBT, siejant su LGBT grupė yra galima ir įmanoma. Bet ten gali būti, kad ten pagrindinis faktorius buvo tiesiog dalies liaudės mėgstama suktinė, o ne identity politics. Taip, bet turbūt nesinori labai politologinius išvedžiojimus čia leistis, nes tai nėra mano... Tai nėra tai, ką aš darau kiekvieną dieną, arba tai nėra mano profesinio gyvenimo dalis tokia klasikinė prasme. Bet turbūt sutiksit, kad Laisvės partija į Seimą atėjo su dviem klausimais. Ir vienas iš tų klausimų buvo LGBT teisės ir LGBT teisės, mobilizacija po LGBT teisių, tokių skėčių. Ne? Ir turbūt labai perspausti nesinori, nes prisimenam, kad ir prieš Seimo rinkimus ir buvo ten tie pležo reikalai ir valstiečiai, galbūt ir Laisvės partijai pavyko parodyti ir valstiečius tokius ar ne tam tikroje šviesoje ir valstiečiai turbūt ir patys prie to prisidėjo ir padėjo Laisvės partiją įžengti į Seimą ir laimėti tuos, kiek, 8 berods procentai buvo ir kad turbūt tai buvo ir miksas. Ir dalies žmonių nusivylimas arba nenoras turėti valstiečių valdžioje, kaip jo tokia pasipriešinimas. Tai turbūt tų dalykų čia sudedamų yra daug, bet sakyčiau, kad šitoje vietoje mes turėjome identity politics, kas yra susijęs su LGBT klausimais. Aš nežinau, ar tai yra įmanoma kitų grupių atžvilgių Lietuvoje, ar mes, pavyzdžiui, galime turėti... Feministinė partija. Ir kita vertus, vėlgi yra klausimas, jeigu ir turim feministinę partiją, tai kokia tai partija yra? Nes feminizmas vėlgi turi daugybę krypčių ir tokia, ta klasikinė identity politics, ji gana yra tam tikrą prasme limituota, nes ji susikoncentruoja į kultūrinius vienos grupės, sakykim, diskriminacijos pagrindus. Tačiau dažnai pražiūri sankirtoje esančius dalykus kaip, ir dažnai mažokai dėmesio kreipia į ekonominės nelygybės ir ekonominių ir socialinių žmogaus teisių užtikrinimą. Tai sunku pasakyti, ar mes turėsim dar kitų identity politics tokių išneštų į politiką arba viešumoje esančių žmonių. Na, čia yra paminėjo tą sankirtą, aš lietuviškai jau čia matyt turėjo tą mintį intersectionality. Čia yra tas klausimas, peršiausia, aš vakar vakare klausiau dar keletą lekcijų šitą klausimą. Ar nėra taip, kad galutinis to sankirtos, ne tai, kad sankirtos, bet to, identiteto grupų dėmo visgi yra individas. Ir kad, ar nėra taip, kad identiteto politika, bando išrasti dviratį ir galiu galėti prieiti tos momentas, kad tiek individų, tiek tapatybių grupių ir kad realiai mes turėsim fragmentaciją, kuri ir taip yra individualumo pagrindu. Taip, tai turbūt galim kalbėti apie tam tikras fragmentacijos, apie skirtingų grupių ar ne identifikavimas, labai tokį stiprų, aišku, mobilizavimas aplinką savo identitetus ir tas įsivaizduojamas bendruomenės, ar ne, kuri yra ir tauta. Tai turbūt mes galim tos lygmenius labai skirtingus išvelgti ir ta identity politics,
ją kažkaip labai norima sieti tik su galbūt labai dažnai nepatinkančiam grupėm, ar ne, arba ten, sakykim, tom, kurios, na, jauti antipatiją. Bet kita vertus, na, mes visi tą identity politics žaidžiam ir žaidžiam, vėlgi sakau, tautinio identifikavimosi lygmenyje arba ten kažkokių, sakykim, etninių mažesnių grupių identifikavimosi lygmenyje ir taip toliau. Bet čia man esminis klausimas yra, ar fragmentacijos didinimas yra kažkaip tai visuomeniai naudingas dalykas, nes taip, jūs teisingai paminėjote, tauta ir yra grupė. Tiesiog, jeigu mes sufragmentuojam sociumą iki visų karo prieš visus, ar neatsiranda problemų? Tai, nu, aš tada klausimą noriu perversti ir paklausti, ar fragmentavimas jūs nacionalinių lygmenių pasaulyje yra naudingas. Tai, kad mes turim karus, susipriešinimus tarp skirtingų valstybių, bendruomenių, nu, jis yra naudingas, nu, turbūt bet, ne. Aš galbūt ir galėčiau sutikti šituo, kiekvienas mano pažįstamas radikalas sako, kad būtų labai paprasta, jeigu atskristų ateiviai, tada mes labai greitai susivienėtume, bet čia aišku pasakiau juokas, bet nu, mes galim žaisti identity politics vakaruose, o tarkim, kokia Kinija, nei žaidžia savo žaidimo taisyklės, ar mes nesusilpninsim demokratinio pasaulio pozicijos dekovodami viduje, o nematydami realių priešų. Jo, tai mano pasiūlymas dėl to ir yra nekovokim. Ir mes žinom, kaip nekovot. Nu, ta prasme, jeigu kažkam labai norisi susilpninti LGBT judėjimą, nu, tai ką reikia padaryti? Suteiki visas teisės ir tada tu turi tokį LGBT judėjimą, kaip pavyzdžiui, kokiose nors jungtinėse valstijose, nors aišku, ten irgi labai jis yra skirtingas. Mes matome, kad jungtinėse valstijose yra tikrai nemažiau problemų negu Lietuvoje, nors ten kai kurie identiteto klausimai yra tikrai geriau. Taip, bet jūs sutikit, kad jeigu jūs nuvažiuosit į New Yorko Pride ir ten pamatysit pačių įvairiausių grupių tame praidė, įskaitant policininkus, įskaitant korporacijas, įskaitant visus kitus veikėjus, kurie, na, sakykime, tokioje klasikinėje identity politics mes, na, atsiribuojam, ar ne, na, sakom, šitie yra priešai, šitie kenkia mums, šitie neleido įgyveninti mums savo teisių dėl tokių ir tokių priežasčių. Tai tos skirtis, jos mažėja, nu, žvelgiant ir suprantant, kodėl tos skirtis pirmiausia atsirado ir kaltinti arba sakyti, kad jūs, nu, žinot, norit kažko norit ir formuojat savo grupę ir mobilizuojat, o davai jūs to nedarykit, nes nu, yra kažkoks nacionalinis interesas, bet tas nacionalinis interesas turėtų apimti ir tų grupių pripažinimą. Ir bandymą šitoj vietoj, na, iš abiejų pusių kažkokį konsensusą rasti dalykus, kurie, na, vienytų. Ir turbūt be tam tikrų grupių pripažinimo problematikos tai yra, nu, tiesiog neįmanoma. Aš beveik galėčiau pritarti, bet yra toks vienas mažas bet, kad, tarkim, visas tas identity politics yra, kai kurie komentatoriai tai vadina nauja rasizmo forma, nes yra versta aukštinkojom, jeigu anksčiau mes turėjom aišku, kas yra tie engėjai ir kas yra engėmėjai, tai dabar mes atvirčiam visą aukštinkojom ir ten yra white guilt tokie dalykai, arba white straight male, kuris yra mistifikuojamas, atsakingas už didžiąją. Ar tai nėra tam tikra, ar gal taip paklausim, ar negalim išvelgti tam tikrų rasizmų apraiškų, identity politics raiškoje? Nu, nežinau, čia reikėtų turbūt eiti labai kažkokius konkrečius pavyzdžius ir įsiklausyti, ką jūs tiksliai kalbat bendrai. Nu, aš aišku, galėčiau tik tokį pavyzdį pateikti, čia neseniai New York'e buvo išsiuntinėta vaikų mokykloms, jų tėvams, toks kalkuliatorius, žodžiu, kur gali pasimatuoti savo baltumą. Neteko matyti internetą? Ne. Gerai, atsiųsiu tokį linką. Pasižiūrėjau, tai jūs manot, kad nėra tos problemos ir mes neturim taip, kad tarkim, nu, kažkada kolonializmas vyko balto žmogaus pagrindu ir tarkim, tokioje Lietuvoje, Latvijoje, Estijoje, kurie mes nieko bendro neturėjom su imperinėm valstybėm, mes dabar turim jausti kažkokį, nežinau, gėdą už tai, kad mūsų rasės protėviai ten, žodžiu, kažką nuveikė. Mm.
Nu, čia geras klausimas yra ir gal aš šiaip atsakysiu per asmeninį pavyzdį. Ir kodėl mes, aš nebandau sakyti, kad mes turim jausti kaltę kažkokią, arba kad galvojimas apie rasę, apie konstruktą, pirmiausiai pabrėšiu, kad tai yra konstruktas, tai nėra kažkokia socialinė, kad tai yra, nėra, nes nelaikau aš to realybę, kad jis turi būti apmąstomas arba permąstomas apie tai, kaip priklausimas vienai arba kitai grupiai, arba vienai arba priskiriamos vienos arba kitos kultūrinės savybės, kokias privilegijas tau duoda. Ir šitoj vietoj aš atsimenu, kai gyvenau New York'e, iš tikrųjų buvo daugybė skirtingų pavyzdžių, bet vienas toks, kuris man pačiai taip asmeniškai buvo šokiruojantis tam tikrą prasme. Aš buvau metro stoteliai, aš gyvenau juodaodžių žydų rajone. Juodaodžiai žydai savaime jau yra pakankamai komiškas istoriškai žiūrint dalykas. Nu, kodėl? Nu, mes žinom, kad žydai buvo vieni iš tų, kurie pradėjo vergų prekybą, tas net ir kontinentų, tai yra tam tikros ironijos, matyt, šitoje žodžių sąjungoje kombinacijoje. Nu, gerai, gal čia šitą diskusiją neikim, bet pabaigiant tą pavyzdį arba galvojant apie tą patirtį, tai buvo taip, aš stovėjau, aplinkui mane buvo kokie, nežinau, 10-15 žmonių, jie turbūt absoliuti daug, visi jie buvo turbūt juodaodžiai, mes laukėme metro, aš buvau žmogus, kuris tame rajone turbūt gyvenau, kelis mėnesius daugiausiai neatsimenu dabar tiksliai, ir į tą metro stotelę atėjo baltodė mergina. Ir tarp tų vat, visos masės esančių žmonių jį priejo prie manęs paklausti, kur tas traukinys važiuoja. Ta prasme, ar jai tinka, ar netinka. Ir aš tada galvoju, ta prasme, kokiu pagrindu, kodėl jį man suteikė tie galius žinojimo arba įsivaizdavimo, kad aš vat, dabar aš žinau, nors aš tikrai turėjau dar atrodyti tokiam įsiplėtusiam akim ir man ten viskas atrodo labai įdomu, keista ir visa kita, kaip gyvenant neseniai naujoje šalyje. Bet jį pasirinko mane. Bet čia reprezentantyvumų šitą imtis nepasižymė, matyt, abu sutiksim, kad galbūt... Nu, tai asmeninės patirtis be abejo, kad reprezentantyvumų nepasižymė, tai faktas. Bet aš kalbu apie privilegiją, ne? Apie privilegiją supratimą, kad tai, kad tu esi va šitos odos spalvos, tau duoda kultūriškai tam tikrų dalykų. Aš čia galiu papasakoti savo patirtį iš New York'o, aš labai gerai prisimenu, tai buvo matyt biškai anksčiau, negu jūs kalbamas pavyzdys, bet... Mane vienas lietuvis vežė į Bronxą parodyti su mašina, žodžiu, kaip atrodo juodaodžių rajonas. Čia jau galima išvelgti tam tikrą rasizmą. Mes sustojom prie sankryžos, du balti juodaodžių rajone ir iš šonų pradėjo artintis juodukai su beisbolo lazdomis ir mes esame nusprendėm, kad galgi visgi sankryžą reiktų kirsti per raudoną. Tai čia, tų patirčių matyti yra įvairių. Ir negalima sakyti, kad problema yra tokia akivaizdė, vienpusiška. Nu, aš sakyčiau, kad labai akivaizdi ir labai vienpusiška. Aš manau, kad, kaip jau ir minėjau, rasizmas, šiuolaikinis rasizmas, kai klausai, tarkim, studentų kampusuose, kaip sako, we have too many white people here, something is wrong, žodžiu, ir taip, I feel unsafe. Tai, nežinau, kai klausai iš šono, tai kyla klausimų, kur tas rasizmas ir tai, kaip jis evoliucionavo. Nu, tai iš šitą klausimą aš sakyčiau, reikia žiūrėti struktūriškai. Ta prasme, jūs kaip ir paminėjote, ta prasme, mano patirtis nėra reprezentacinė arba jūsų patirtis yra nėra reprezentacinė. Bet iš principo žiūrint, mes matom, kad kažkodėl tam tikrai, tam tikros odos spalvos žmonės jungtinėse valstijose gyvena getose, gyvena skurdesniuose rajonuose. Bet ar čia nėra socialinė problema, nes aš ką noriu pasakyti, kad čia aišku atskira temasis sisteminės rasizmo, kad mes neseniai turėjome epizodą su Dida Vasiliauskaitė, jinai mano, kad nėra Amerikos sisteminio rasizmo problemos, nes visas pilietinės teisės turi, juodaodžiai dabar Amerikoje, tai buvo laikas, kai neturėjo, ir realiai jie gali užimti postus, yra socialinė problema, uždarbio problema, kurias galima būtų siekti, bet tai matyt, negalima redukuoti iki vieno faktoriaus. Čia yra mintis, kad ar nevyksta per didelė redukcija, tai kada problemų, kad jeigu mes matom
ta prasme, smurtą, auką ar kažką, mes pasirenkam selektyviai kažkokį vieną bruožą ir viskas sukabinam ant jo. Tai pirmiausia, kalbant apie vieną bruožą ir apie tapatybės politiką, tai aš ką ir turėjau minį, kad nu, tos tapatybės sąveikoje tarpusėje. Tai vieno tapatybės bruožo įskirimas paprastai iš tikrųjų nebūtinai turi teigiamas pasekmes, ar ne, arba iki galo atspindi ir nupiešia iki galo esantį vaizdą. Kita vertus, kokiu būdu, nu, kodėl va, ta juoda odos spalva reiškia, kad žmogus gyvena skurde? Nu, kaip tai yra susijęs su, kodėl taip yra? Arba kodėl taip yra? Klausimas, arba... aišku, hipotetinis, nes Amerikoje tikrai nestokojama ir to, kas vadinama white trash, ir tai matyt nieko bendro neturi su juoda odos spalva. Nu, arba kodėl dabar reikėtų atsiversti statistiką, nepagalvojau pasižiūrėti iš tikrųjų, bet kai buvo Black Lives Matter judėjimas, buvau susiradus statistiką, kuri rodė, kad juodaodžių jaunam vaikinui nuo policijos smurto nukentėti arba būti nušautam tikimybė yra gerokai didesnė. Nu, tai kodėl? Jo, bet sakau, čia aišku, mes jau leistumės įgretumę, kada padaryti atskirą temą, nes aš šitą temą irgi domėjausi ir yra šiaip pakankamai daug statistikos, kuri ten vėlgi yra ne viskas, kaip jau minėjau, yra odos spalva, nes taip jau yra, kad juodaodžiai, kas neužsiminėjo, kai kuriam veiklom, yra gyvena kai kuriuose rajonuose. Taip galima pasakyti, kad tai yra istorinės pasekmės ir matyti, kaip vieno iš faktorių niekas mąstantis to nepaneigs, bet va ta hiperbolizacija iki vienintelio faktoriaus odos spalvos yra problema. Tai vat, iš kurios aš pozicijos atrandu, ateinu, arba kodėl aš užduodu šitą klausimą, tai nu, jeigu mes manom, ar ne, hipotetiškai, kad visi žmonės, nepaisant ten lyties, seksualinės orientacijos, odos spalvos, tautybės, etninės priklausomybės arba visų kitų bruožų, nu, mes kaip žmonės gimstame, ar ne, identiški vienodi, nu, galbūt ten turim kažkokių talentų, intelekto skirtybių, bet na, plius minus ar ne, odos spalva nėra lemiantis faktorius. Bet kai žiūrime į socialinę realybę, mes matome tam tikras fragmentacijas, mes matome piniginę galią, ekonominę galią koncentruotą tam tikrose grupėse, mes matom, kad prieš tam tikras grupės yra daugiau smurto, mes matom, kad galbūt tam tikros grupės gyvena getose ir patiria tam tikras problemas, arba pavyzdžiui, kad ir kalbant apie tos pačius Lietuvos romus. Nu, žmonės ar ne yra visi vienodi, bet šita grupė kažkodėl gyvena gerokai didesniam skurde. Tai kas yra? Nu, tai koks atsakymas tada, jeigu mes visi esam lygus savo prigimtimi? O čia matys yra fundamentalus klausimas apie išeities taško lygybę ir rezultato lygybę. Tai čia vėlgi atskira tema, o dėl getų. Man teko Londone gyventi ir lietuviai Londone gyvena getose, kur jų situacija yra gerokai prastesnė negu kitų. Tai getų problema čia, matyt, yra socialinė ir tasme, labai daugelytą problemą. Tasme, tiesiog aš, esu, kaip jau minėjau, nebūčiau linkęs visko nurašyti ant vieno faktorius. Aišku, didžiausias dalykas yra sutikti, kad mes galim nesutikti. tai čia yra nuostabu. Tai net nežinau, kaip čia mes dabar galėtume dar pabaigti šitą diskusiją, kad grįžtume labiau prie žmogaus teisų centro. Gal mes dar kažko nepastebėjom iš tų problematikų, su kuriomis susidurėt kiekvieną dieną ir galėtumėt kažką, kaip sakoma, underlinti mūsų klausytojams. Tai žinoma, man atrodo, mes nemažai aptarėm, panagrinėjom centro finansus, jeigu, na, aš šiek tiek ironizuoju, bet jeigu kažkam labai įdomu, tai tikrai yra centro puslapyje internete, registrų centre viskas prieinama. Mes sužinojom, kad jūs, matyt, nelabai pasipelnysit iš Stambulo įgyvendinimo pinigų, tai jau yra didelis pasiekimas. Ne, man gal kodėl, iš tikrųjų, kai aš tos klausimus skaičiau, Ir bendrai galvojant apie nevyriausybinį sektorių ir žmogaus teisės kaip idėja, man iš tikrųjų kyla klausimas, ar mūsų diskusija apie tai yra nuėjusi į tą pusę, kur mes nu, turim diskutuoti ir tiksliau, ar mes diskutuojame apie tai, kas yra viso šito reikalo esmė. Nes mes kažkaip įsivaizduojam, kad tos, tiksliau,
yra galbūt dalis visuomenės, kurie įsivaizduoja, kad tie pinigai iš Europos Sąjungos krenta kaip iš dangaus, kad vat, užtenka vat, tai padaryti ir visi čia mes atskestam tuose piniguose, kad tai yra, žodžiu, Europos Sąjunga turi savo agendą kažkokią, kuri niekaip nesusijusi su valstybės agendą, nors mes lyg tai ir esam kažkaip tos Europos Sąjungos ar ne nariai, ir mes ir kažkaip lyg ir prisidedam prie tų bendrųjų principų nubrėžimo, biudžeto skirstimo, galvojimo, kokiam sritims reikia skirti ir taip toliau. Bet ta toks disociacija ir kažkoks tarsi nedalyvavimas ir pasakymas, kad tada kažkas vykdo tokią tarsi paslėptą agendą arba darbotvarkę, jis tiesiog keistokai skamba. Ir turbūt ir tada norisi dar iškelti ir tokį klausimą, kad kaip mes apskritai įsivaizduojam nevyriausybinės organizacijas. Nes vėlgi, sakau, kyla tų klausimų ar ne dėl to, kaip jos čia finansuojamos, iš kur jos atsirado, bet jos kažkaip kyla tie klausimai, kai tau ta organizacija nepatinka. Bet ar mes iki galo suprantam, kas tos nevyriausybinės, kam mums jų reikia? Lyg tai jau pradedam suprast, kad pavyzdžiui, tos nevyriausybinės organizacijos, kurios teikia paslaugas, pavyzdžiui, ten, nežinau, rūpinasi kažkai seneliais, arba dienos centrus organizuoja ir taip toliau, dažnai tas paslaugas teikia efektyviau negu valstybė tai daro ir valstybė tiesiog apsimoka nukreipti papkes ir iš jų pigiau nusipirkti paslaugas negu organizuoti visą sistemą ir tą sistemą išlaikyti ir motivuoti toje sistemoje esančius žmonės, nes dažnai nevyriausybinės organizacijos būna arčiau bendruomenių ir jos yra sumotivuotos, kad jos būtų išlikti, ar ne? Tai šitą dalį kažkiek jau patruputėlį suprantam, bet iš tikrųjų yra klausimas, ar mums yra ok, kad mes praktiškai nekalbam apie nevyriausybinės organizacijas kaip advokacijos darytojas, ar ne? Ar mums yra ok, kad pavyzdžiui, praėjusiais metais, 20-aisiais metais, kiek vyriausybė išskirstė milijardų įvairiausiams sritims? Ar mums yra ok, kad šitas nevyriausybinis sektorius yra super silpnas, kad nevyriausybiniam sektoriui dirbantys žmonės turi dirbti dažnai per kelis darbus, ką aš ir pati esu daręs ne kartą, ir kad tada ateina va, tokie didžiuliai sprendimai, kurie susiję su išteklių skirstimu, kurie susiję su žmogaus teisų ištikrinimu. Čia yra daugybė sričių, ir kad nėra, kas atsiverčia vyriausybės dokumentus ir perskaito, ir kritiškai vertina, ir teikia pastabas, ir bando atstovauti įvairioms visuomenės grupėms. Aišku, sakykime, turbūt pramoninkų konfederacija arba kitos su verslai susijusios organizacijos, tai jos neturi tų problemų, ar ne? Bet ar mums yra ok, kad mes neturim stiprių nevyriausybinių organizacijų, kurios atstovautų visuomenės interesų taip, kaip jos jį supranta? Ir kad susidurtų tos skirtingos idėjos, grupės, jos diskutuotų, teiktų pastabas, bet mes gyventumėm, tokioje dinamiškoje aplinkoje, kur, žinai, neužtenka vien ministrui pasirašyti parašą ir įsiųsti ten kažkiek, vėl nežino, kiek milijonų kažkokiai grupė ir tiesiog visą tai praslysta pro akis. Tai, man atrodo, kad apie šitą reikia daugiau diskutuoti ir kalbėti ir galvoti, kaip tas sektorius stiprinti, o ne šaudyti patiems savo kojas. Turiu pilnai su jumis sutikti su tą neteiginę, kad, galbūt neskaitant to fakto apie agendas, ar yra ten kokios agendas, ar nėra jokių agendų, ten galbūt diskusijos klausimas, bet kad mūsų visuomenė turėtų diskutuoti tarpusavyje ir nevyriausybinės organizacijos turėtų diskutuoti ir atstovauti ir kartu lobuoti mūsų valdžią, tai tikrai taip. Aš tikiuosi, kad šitas epizodas šiek tiek prisideda prie diskusijos, nes matyt, nepaslaptis visiems žiūrintams, kad greičiausiai mano ir jūsų nuomonė kai kuriais klausimais labai radikaliai skiriasi, bet diskusija visada yra įmanoma, jeigu yra diskusijos norinčios ir gebančios diskutuoti. Tai aš tikiuosi, kad mes pasibaigus karantinui, susivakcinavus ar vienai per kitaip, turėsim progą padaryti platesnį apvalų stalą, nes tikrai yra, tai yra tai ten, kad galima susėsti ir pasišnekėti ir pasižiūrėti, ar skirtingos nuomonės negali kažko pagimdyti naujo. Tai labai dėkui už tai, kad skiriat
pakankamai daug laiko, planavom čia tokį 10 minučių, jau žiūriu, kad mes valandą 20. Nežinau, kiek žmonių norės to viso klausyti, bet tikiuosi atsiras tokių... Atsiras. Aš galiu dabar iš karto grubiai prognozuoti, kad iki 4-5 tūkstančių perklausom bus, tai taip, kad viskas gerai. Tai ačiū, Jūrate, jums už skirtą laiką ir tikiuosi... Ačiū jums, Edvinai. Pratęsim. Būtinai. Tai ką, tai o visiems, kurie mūsų žiūrit, nepamirškit, kad galite mūsų palaikyti, nors mes ne nevyriausybinė organizacija, bet esame viešoji įstaiga, irgi bandom prisidėti. Na, jūs esat nevyriausybinė organizacija, viešoji įstaiga yra nevyriausybinė organizacija. Nu va, tai vadinasi, pagal apibrėžimą mes irgi esam tam pačiam laiptelėje, tai ką, nepamirškit mūsų palaikinti ir pafollowinti iki kitų kartų.